tai, ką jinai atlieka, ką jinai tęsia, tą labdaringą filantropinę veiklą, ką atlieka, tai iš tikrųjų kelia didžiulį žavesį, nes tai tuo pačiu ir paskatina jaunimą kurti, likti Lietuvoje, neišsivažinėti iš Lietuvos, kurti savo ateitį čianai ir kurti tiek universiteto, tiek miesto, tiek ir valstybės ateitį. Todėl labai simboliškai ir labai džiugu, kad Kauno technologijos universitetas suteikė garbės daktaro regalijas jai. Visa šeima labai atsidavus ir vis tiek kažkaip labai rūpinasi Lietuvai, stengiasi. Aš manau, kad jie, kol jie gyvi, bus tikrai Lietuvai. Lietuvai jų niekam nebežiūrė. Negali tik sakyti ačiū ir važiuoti namo ir užmiršti. Čia mane sujungs dar stipriau su KTU, su studentais, su Lietuva. Ir kaip aš sakiau, čia mes, Kazickų šeima, niekad neišeis, niekad nepaliks, niekad neužmirš Lietuvą. Ir, žinai, amerikonai nesupranta tą troškimą ir meilę tėvynę. Žinai, galbūt todėl amerikonai keliauja daug, ar, žinai, aš nesuprantu, bet ir aš pati, aš skaičiau iš 70 metų, man atrodo, iš viso aš buvau Lietuvoje 5 mėnesius. Ir kodėl aš taip myliu, kodėl aš taip džiaugiuosi būti čia, kodėl mane taip traukia ir tikrai čia yra sielos, aš pati negaliu išaiškinti.